Lietuvoje ūkininkai susiduria su įvairiais pasėlių pažeidimais, tokiais kaip nuo stichinių nelaimių, nuo mechaninių sužalojimų, jeigu yra vykdomi kažkokie darbai, ir taip pat nuo gyvūnų padaromos žalos, nuo dažniausiai žiemą gyvūnai ieško ėsti ir nuėda rapsus, kviečius ir kitus ūkininkų augalus. Jeigu kalbant apie stichinius reiškinius, kaip pavyzdžiui užmirkimas ar stichinė sausra, galima kreiptis į draudimo kompanijas, jeigu turite draudimą, nuo tam tikro užmirkimo indekso arba nuo tam tikros sausros indekso, kuris vadinamas SPI indeksas ir galima jį surasti ICMI sistemoje, nustatyti, ar jūsų rajone jau yra stichinė sausra, ar stichinis užmirkimas, stichinis lietus ir pagal tą indeksą kreiptis į draudimo kompanijas. Draudimo kompanijos gali atlyginti žalą, jeigu esate apsidraudęs. Draudiminiams įvykiams turi atvažiuoti vertintojai, įvertinti tą pasėlį. Prieš draudžiant pasėlį, jį taip pat turi specialistai įvertinti, kokios jis yra būklės, prieš žiemojimą, sakykim, ir po padarytos tam tikros žalos. Pasėlių pažeidimo vertinimo būdai gali būti įvairūs, tiek antžeminis, tiek viržeminis, naudojamas kuriam naudojami dronai ir palydovai. Jeigu vyksta antžeminis vertinimas, į vietą atvyksta specialistas, kuris pamatavęs augalo kiekį pažeistame plote, nustato, kiek galimai yra tas pažeistas plotas. Šis rapsas yra nuėstas stirnos, tai yra nukasta viršūnė, augimo kugelis. Ir šis rapsas vėliau pradės vegetuoti, jeigu jis pradės, ir vėliau jo žydėjimas bus ir automatiškai mažesnis gausis derlius. Tai šitame lauke nemažai tokių rapsų yra, dėl to naudojamas dronas įvertinti šiai padarytai žalai. Kitas vertinimas su dronu, apskridus plotą, nustačius NDVI indeksą, sakykim, galima išskirti zonas, kur geriau vegetuoja augalai, kur mažiau. Jeigu yra pažeisti kažkokie plotai pasėlio, tai automatiškai gyvybingumas augalų būna mažesnis. Tai yra įvertinama. Jeigu taupant laiką ir jėgas, galima naudoti droną. Įsivertinti, kiek yra padaryta žalos, koks plotas padaryta žalos ir atitinkamai paskaičiuoti, kiek nuostolio gausite. Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnyba dažniausiai pasėlių žalą vertina dronais. Kas yra gerai, kad nereikia vaikščioti aplink visą plotą, dronas apskrenda, duomenys yra apdorojami ir tų duomenų pagalba nustatomas pažeistas plotas su tam tikromis programomis ir įvertinama žala. Tai yra žalos plotas, kiek yra pažeisto to pasėlio, parengiama ataskaita. Žalai įvertinti yra naudojamas multispektrinis vaizdas. Tai yra ne tik paprasta kamera, bet ir artimo infraraudonam spinduliai arba raudonojo kampo spinduliai. Pagal juos sudaromas NDVI arba NDRE žemėlapis ir pagal tai yra suskirstoma į zonas ir pamatuojamas tose zonose pažeidimų plotas. Tačiau kol kas Lietuvoje patvirtintos konkrečios metodikos su dronų vertinimu nėra. Ūkininkas gali nebūtinai vertinti pažeidimus, bet gali ir įvertinti bendrą lauko būklę, kur yra gyvybingesni augalai, kur yra mažiau gyvybingi. Ir pagal tuos įvertinimus galima parengti kintamos normos tręšimo planus azotinėmis trąšomis. Kas yra gerai, kad galima prieš žiemą apskristi lauką ir nustatyti, kiek augalai yra gyvybingi, kiek yra sukaupta azoto ir ankstyvam pavasariui panaudoti tuos duomenis tręšimui. Jeigu laukas yra užmirkęs, jeigu blogai veikia drenažai, galima taip pat su dronu nustatyti tuos plotus, kur yra laukai užmirkę.
Ūkininkas sužinoja savo užmirkusius plotus, kaip ir minėjau, jeigu tai yra stichinis lietus, gali kreiptis į draudimą ir nustatyti, kokie tie plotai ir prašyti draudimo kompensacijos ir ne tik tai, bet gali ir tobulinti drenažo sistemas. Thank you.